Sveiki, labai malonu, kad ir iš televizijos žvaigždžių domisi bušido sportu. Ką jūs galėtų pasakyti apie bušido sportą? Nu, tai kad daugiau Lietuvoje nelabai yra kuo domėtis. Politikai jau vėlų domėtis, o sportu dar sportas gyvas yra, ačiū Dievui, ir yra tokių reginių, kuriuos, manau, privalo kiekvienas matyti, nors visi norintys nepatenka į tas sales. Nu, tai vat mes turėdami blatą ir lendami į tą bušido, vat, kad pažiūrėt, pasidžiaugti už lietuvius, už kovotojus, už tikrus vyrus. Tai yra tikri vyrai, tai yra tikrų vyrų sportas. Čia gerai pasakiau. Ką norėtum palikėti? Vat, už poryt bus kovos ir Lietuvos rinktinė dalyvaus prie kovotojus iš daugelio pasaulio šalių. Ką norėtum palinkėti būtent Lietuvos kovotojams? Kokių emocijų ar dar kažko? Pirmiausia, manau, kad žmonės laukia... Be abejo, tai yra pergalės ir antras dalykas, aš manau, kad bušido vis tiek yra kažkiek šou, kad tos pergalės būtų gražios. Tai turi būti pergalės, bet gražios pergalės. Ir be abejo, norėčiau palinkėti gerų kalėdų ir metų naujų, žinot, kaip Dambrauskaitė tie dainavo. O šiaip norėtųsi pamatyti iš tikrųjų nuostabų reginį, kas mūsų ir laukia. O ką norėtų palinkėti atėjusiems žiūrovom, kaip jisai, ar tik kovų pamatyti ar dar kažko? Ar pasižiūrėti gražius vaikinus merginomą? O vaikinam į gražias merginas? Aš manau, žinokit, vat, daugelį turi tokių keistų stereotipų, kad į bušido renkasi tik tai vyrai ir tokie išprotėję, bet tiem, aš norėčiau palinkėti tiem, kurie nei karto nebuvo varžybose, atvykti ir pamatyti, kiek gražių merginų ten susirenka. Nes, manau, į varžybas ne tik dalyvauti kovose, bet iš vis pažiūrėti, varžybas renkasi irgi tikrai rimti vyrai, kurie supranta, kad užkariauti merginos širdį galima tik tai kovodamas už ją. O kovoti, netgi sielą, širdimi, galima tik tokiose vietose, kur renkasi gražios merginos ir gražios vyrai. Įvyks viena kova tarp merginų, būtent bus Olelia Team rinktinės narė Jana Kunickai ir būtent prieš Lenkijos pasaulio čempionę Kamilo Balandą pravardė Vasabi. Kaip tą kovą jūs vertinate? Savo nuomonį iš šalies? Aš manau, čia reikia gudriau truputėlį. Jo moterim yra sunkiau kovot ir jeigu kovoja iš Olelia atstovė, tai be abejo, aš manau, kad pirmiausia reikia nesumugiuoti, o pabandyti nuplėšti visgi drabužius nuo priešininkės. O po to jau kaip Dievas duos. Svarbiausia, kad kuo ilgiau, o mes jau vyrai ten jau kaip nors susilaikysim toj kovoj. Čia bus viena iš prabangiausių kovų ir lauksim, kaip sakant, svarbiausia, kad raumenys pas moteris būtų stiprios rankos, o jau toliau tai bus.